Deivai, nagrinėdamas fizikos pasaulį, aš bandau suprasti, kas yra egzistencija ir kaip mes žinome, mokslas šiuo klausimu žengia pirmyn. Reliatyvumo teorijos ir kvantinės mechanikos atsiradimas, puikus fizikos dėsnių supratimo pažangos pavyzdžiai. Gal kai kurie žmonės mano, jog ties tuo jų pažanga ir sustojo, bet kiti mano, jog dar daug kas nėra aprašyta fizikiniais dėsniais. Paimkime kvantinę mechaniką, kas dabar pasiekta ir kaip jūs, būdamas filosofas, tyrintis sąmonę, tai suprantate. Filosofai kvantinė mechanika tai tiesiog stebuklas, nes ji mums iškelia naują problemą maždaug pastarųjų 100 metų laikotarpyje. Kas yra egzistavimas, kaip mes galime jį pažinti, kas yra sąmonė, kokią prasmę turi kvantinė mechanika pasaulio kontekste. Dėka fizikos mes žinome apie banginę funkciją ir visas pasaulis kažkuria prasme yra didžiulė ir išsisklaidžiusi banginė funkcija, kuri laikas nuo laiko pasiekia konkrečią būseną ir realizuoja klasikinę tikrovę, kurią mes matome aplink save. Kaip tai veikia Žemės kontekste? Juk viskas, ką mes matome banginės funkcijos prasme, yra nekonkrečioje būsenoje. Tad ir jūs ir aš turime būti išsisklaidę. Tikimybių būsenoje? Taip. Yra tikimybė, jog mes sėdime čia, o gal galėjome sėdėti ir ten. Būtent. Dalis manęs ten ir randasi, o aš turėjau būti didžiulės banginės dalies funkcija. Bet taip nėra. O kaip taip galėjo nutikti? Tradicinis kvantinės mechanikos paaiškinimas taip vadinamas kolapsas arba banginės funkcijos redukcija. Kaskart, kai vyksta išsisklaidžiusios banginės funkcijos redukcija, ji priima konkrečią būseną. Aš esu čia, jūs ten, bet kaip tai vyksta ir kodėl? Laikoma, jog redukcija įvyksta matavimo procese. Bet kas yra tas matavimas? Matavimas tai stebėtojo turinčių sąmonę įsikišimas. Bet fizika nenori turėti reikalų su sąmonė ir su maningų stebėtojų. Daugelis fizikų atmeta šią idėją, bet man jį patinka, kaip ir daugeliu kitų žmonių. Kaip pavyzdžiui fizikui Wigneriui, kuris manė, jog būtent sąmonės įsikišimas yra banginės funkcijos redukcijos priežastis. Bet tai reikštų, jog kvantinė mechanika ir net fizikas privalo išplėsti tyriamų fenomenų horizontą, tam, kad įtraukti savo sritį ir sąmonę. Kaip filosofui tyriančiam sąmonę man patinka ši idėja, tačiau aš suprantu, jog daugeliu fizikų jie atrodo labai nepatogi. Bet to yra ir kitų kvantinės mechanikos interpretacijų. Taip, kitoks sprendimas yra, kuomet jūs sakote, jog šitas išsisklaidimas nėra atskaitos taškas, kai kurie fizikai mano, jog didelė banginė funkcija ir yra tas pamatas, ant kurio viskas statoma. Bet iš tiesų ne visai taip, nes yra slėptų savybių, egzistuoja dalelės besislėpiančios už banginės funkcijos. Ir tai jos yra realybės pagrindas. Tai toks klasikinis biliardo rutulių paveikslas už didelės tikimybių bangos ir šios dalelės nepasireiškia tiesiogiai. Jos reiškiasi kaip bangos, nors iš tiesų ten gilumoje jos egzistuoja kaip dalelės. Kuomet mes prisiartiname prie šių dalelių, kurios randasi ten, kur yra tuo metu, tada mes ir aptinkame, kad esame toje vietoje, kur ir dabar sėdime. Tai yra visiškai klasikinis požiūris. Fizikos požiūriu toks priėjimas atrodo pakankamai apgailėtinas. Už visko yra dalelės, tačiau jos gali pasižymėti labai keistomis savybėmis. Labai keistas elgesys. Jos vis dar valdomos tos banginės funkcijos. Viskas turi vykti taip, kaip jie joms nurodo. Jeigu jūs norite prigretinti kvantinę mechaniką prie Newtono mechanikos, tai biliardo rutulių variantas labiausiai tinkamas. Trečioji alternatyva, kuri daugeliu atrodo patraukli, tai multivisatos interpretacija, kurias plėtojo Hugh Everettas ir Jonas Wheeleris. Trečioji galimybė susideda iš to, jog pamatinėme lygmenyje daiktai įsisklaidę egzistuoja kaip kvantinės mechanikos funkcija, o viršutinėme lygmenyje jie skyla, aš esu čia, o jūs ten, bet ir pagal šią poziciją tai arba iliuzija, arba tik nedidelė realybės dalis. Mikroskopinėme realybės lygmenyje jūs ir aš taip pat esame įsisklaidę kvantinės mechanikos banginės funkcijos dalis. Banginės funkcijos, kur esu dabar, dalis jau čia, o dalis štai ten, ir jos visos egzistuoja, bet tuomet man įdomu, kodėl mano patirtis tai diskretiška realybė, kodėl aš visuomet tik viena nedidelė banginės funkcijos dalis. Galimai mano smegenys yra šių pozicijų superpozicijoje, atitinkančioje kiek įvairių sąmonės pozicijų. Aš tik banginės funkcijos dalis. Kodėl aš išgyvenu būtent šią patirtį, kuomet yra alternatyvi sąmonė atitinkanti alternatyvę smegenų būseną, kurioje aš esu ten, ar dar kitoje vietoje. Šis žaidimas kvantiniais kauliukais vis tęsiasi ir tęsiasi. Galėtų egzistuoti skirtingos būtybės ir skirtingos atšakos. Šrödingerio katinas vienu metu gyvas ir miręs. Tai yra, jūs žvelgiate į sąmonę egzistuojančios kvantinės mechanikos interpretacijos kontekste
kontekste, turėdamas galvoje, jog ji turi pamatinę reikšmę mūsų visatoje, kaip tam tikras atrankos mechanizmas. Mane labai domina klausimas, kaip sąmonės teorija gali sąveikauti su kvantinės mechanikos teorijomis. Dalį kvantinės mechanikos versijų ši teorija neturi jokios reikšmės, pavyzdžiui, Bomo interpretacijoje, kur dalelės egzistuoja nuolatos. Sąmonės dalyvavimas neturi jokio būtinumo. Kitu atveju, kaip Kopenhagos interpretacijoje, kur laikas nuo laiko vyksta banginės funkcijos redukcija, sąmonė gali užimti labai svarbų vaidmenį, kaip priežastis sukelianti šią banginę funkciją. Galimai tai pamatinis gamtos dėsnis, kuriame sąmonė pereina į tam tikrą būseną. Tai yra, kuomet kyla grėsmė jos perėjimui į superpoziciją, kas atsižvelgiant į šį dėsnį yra neįmanoma. Aplink ją įvyksta banginės funkcijos redukcija. Jeigu taip, tuomet išeina, jog sąmonė jūs įvardinate kaip tam tikrą naują fizinę pasaulio elementą realiame, natūraliame pasaulyje. Žinoma, jūs neturite galvoje nemirtingą sielą ar dievo įsikišimą. Sąmonė tai natūralus gamtos reiškinys. Aš disponuoju sąmonę, jūs ją taip pat disponuojate. Tai pamatinė mūsų egzistavimo šiame pasaulyje dalis. Manau, jog mūsų mokslinės teorijos taip pat tai pripažįsta. Viena esminių mokslo ir sąmonės problemų tai klausimas, kaip sąmonė integruojasi į natūralią savaiminę tvarką, jeigu tai iš tiesų natūrali gamtos tvarka. Ir kvantinė mechanika čia gali pasiūlyti įdomią hipotezę. Todėl aš ir sakau, jog 100 metų atgal mes negalėjome taip smagintis, kaip dabar, keldami hipotezės apie sąmonės vaidmenį fizinėme pasaulyje. Ji redukuoja banginę funkciją, nekonkretų paverčia konkrečiu. Reiškia, tam tikrą prasme sąmonę jūs įtraukite į fizinį pasaulį arba naudojant jūsų terminą į natūralų pasaulį, tuo pačiu išplėsdamas mūsų suvokimą apie natūralų gamtos pasaulį, nes neturite būtinybės įtraukti natūralių savaiminių esybių kaip dievas, angelai ir panašiai. Nei dievo, nei dvasių, nei vaiduoklių, tik sąmonė, natūralus gamtos reiškinys, kurį mes pateikiame, nes mes turime pagrindą tikėti šiuo reiškiniu, nes patys disponuojame sąmonę. Ir antra, mums tai reikalinga tam, kad fizika veiktų. Jeigu jūs laikotės interpretacijos, jog atsitinka banginės funkcijos redukcija, tai kodėl tai įvyksta? Yra labai natūrali savaiminė hipotezė, jog tai įvyksta dėl sąmonės, mes turime pagrindą manyti, jog būtent taip ir yra. Mes norime suprasti, kokį vaidmenį turi sąmonė, tai labai natūrali hipotezė. Tai ne vienintelė, bet natūrali hipotezė, kuri integruoja natūralų gamtos fenomeną sąmonę į natūralų pasaulį. Aš vis dar šiek tiek sutrikęs, nors galbūt ir neturėčiau. Man įdomus skirtumas tarp natūralizmo ir fizinio pasaulio. Ar tai sinonimai, o gal natūralizmas tai perteklius, o fizinis pasaulis jo dalis ar kažkas per vidurį? Na, jūs galite naudoti žodžius, kaip jums patinka, bet jeigu reikia pateikti perskirą, tai fizikalizmas reiškia paprastai kalbant, jog pasaulis sudarytas iš atomo ir tuštumos. Erdvė, laikas, dalelės su jų mase ir krūviu, galbūt banginė funkcija virš jų. Naturalizmas priešingai tuo neapsiriboja. Pasaulis labai paprastas, viskas, kas sudėtinga, turi priežastinius objektus, paklūstančius paprastoms taisyklėms. O mūsų atveju toks paprastas paveikslas nesigauna. Galimai tai suteikia mums teisę peržengti fizikos ribas už atomų ir tuštumos ir į bendrą paveikslą įtraukti sąmonę, o tai jau kažkas kitko. Bet pasaulis galutinė prasme išlieka natūralus ir vis dar susideda iš paprastų objektų, kurių pamatinės savybės priklauso nuo pamatinių taisyklių, kurios aiškios mokslui. Tiesiog dabar mes išplėčiame šių taisyklių veikimo sferą tam, kad įtraukti į juos sąmonę. Todėl aš tai pavadinčiau ne fizikalizmu, o natūralizmu. Stulbinantis skirtumas, nes jis visiškai pakeičia pasaulio supratimą, padalintą į fizinį ir teologinį ar dvasinį pasaulius, į kurį žmogus įtrauktas techninė prasme su tam tikra prasminė kryptimi, su motyvacija, tam tikromis emocijomis ir turintis tam tikrą nulemtą prasmę. Jūsų natūraliame pasaulyje to nėra, teisingai? Taip, iš pagrindų aš vadovaujuosi senų gerų mokslinių požiūrių. Aš buvau auklėtas materialistu, tikėti tik tuo, į ką turiu pagrindą tikėti. Nedauginti esmių be būtinybės, kas liečia sąmonę, tai ją buvo būtina įtraukti. Bet jums yra būtina kažką padauginti, kad iš fizinio pasaulio pereiti į gerokai platesnį natūralų pasaulį. Tai pridėkime naujas savybės ir Maxwellas padarė tą patį, kad paaiškinti savo elektromagnetizmo taisyklės. Jam buvo būtina įvesti naujas pamatinės pasaulio savybės. Jis nesiėmė remtis Dievo idėją.
Taip, sąmonė žinoma labiau radikalus išplėtojimas, suprantant ją kaip pamatinę savybę, bet tai nereiškia, jog mes turime viską mesti ir pasiremti dvasiamis, angelais, demonais, dievais. Galbūt šie dalykai ir egzistuoja, bet kaip sakė Laplasas, man nebuvo jokio reikalo remtis šią hipotezę. Bet fizinis pasaulis, apie kurį jūs kalbate, ar jūs galite sąmonę įvesti į fizinį pasaulį taip, kad jūsų natūralus pasaulis ir fizinis pasaulis būtų sinonimai? Ar galite naudoti kalbą taip, kad nereikėtų iš pagrindų ardyti fizinio pasaulio apibrėžimo prasme? Juk fizikai gali sakyti, jog bet koks reiškinys, kurį jūs norite laikyti realiu, turi tapti dalimi mano pasaulio, mano fizinio pasaulio dalimi. Aš priimu, jog gali būti kitos tvarkos objektai, bet jeigu jie realūs, jie privalo būti šio pasaulio dalimi. Jeigu mes kažką laikome realiu, tai mes tai būtume atradę bandymo būdu, mokslinio tyrimų priemonėmis. Nėra tokio savaiminio principo, jog tik tai, kas priklauso fiziniam pasauliui, yra realu. Gera tai, kas padaro mokslą geresniu. Galbūt kažkas galvoja, kad būtent toks principas, jog viskas, kas realu, būtinai yra fiziška, daro mokslą geresniu. Tačiau panašu, jog dabar, kad mokslą padaryti geresniu, reikia įtraukti sąmonę. Tam yra mažiausiai dvi priežastys. Pirmoji tam, kad patvirtinti patį mūsų sąmonės egzistavimo faktą, ir antroji, galimai mums tai padės paaiškinti kvantinę mechaniką. Tai šiek tiek mažiau aišku, bet tai įmanoma. Jeigu taip ir yra, tuomet mes turime dvi priežastis tikėti į pamatinę natūralią sąmonę. Ir tai empirinės priežastis. Bet ar jūs negalite tiesiog įtraukti sąmonę taip, kaip jūs ją suprantate į fizinio pasaulio koncepciją, o nelaikytis jūsų šiek tiek atnaujinto natūralaus pasaulio termino? Aš manau, jog sąmonė yra natūralaus pasaulio dalis. Aš sakyčiau, jog mes turime išplėsti mūsų natūralaus pasaulio koncepcijos terminą, tam, kad tai nebūtų tik atomai tuštumoje. Tad jūs galite manyti, jog tai kažkoks išplėstas fizinis pasaulis, ar pasakyti, jog tai fizinis ir dvasinis pasauliai. Man tai neturi jokio skirtumo. Man svarbu, jog tai natūralus pasaulis su išplėstomis natūraliomis savybėmis. Taip, visatą sudaro daugiau dalykų, nei mes manėme anksčiau. Tačiau galutinė prasme tai tas pats natūralus pasaulis, kurį galima tyrinėti mokslo priemonėmis, pasaulis, kuris pavaldus gamtos dėsniams.